žinokit, hevra man jau nugarą surakino. Tai va, surašiau visus jūsų vardus. Čia jų labai labai daug. Tai taip lietai praeisiu. Kas save atpažins, gal atpažins. Kas neatpažins, tai sorry, gal mano raštas blogas. Vis tiek esu kairiarankis. Tai čia yra visi vardai nuo mano kelionės starto, tai yra nuo birželio 23 iki vakar dienos, tai birželio 30. Šiandien yra Liepos 1, tai va iki vakar dienos surašiau jūs visus. Čianais yra vardai iš Svetbanko, Paypalo, Patreono ir Revoluto. Tai jo, tokia įlūtė. Beje, noriu priminti, kas labai dėkui jums, kurie taip prisideda prie mano kelionės. Ir šitos sumos pusė, šitos sumos jūsų surinktos man, mano kelioniai, tai aš pusę paukosiu SOS vaikų kaimui. Bet dar tiesą sakant, nesuskaičiavau, kiek pinigėlių finale gavosi. Nes aš vien rašiau jūsų vardus apie 45 minutės. Tai manau, kitas surašymas ir bus suskaičiavimas, manau, per laisvadienį, kai turėsiu laiko ir panašiai, nes dabar kaip ir turėčiau plaukti jau toje 12 dienos, o aš čia buvau užsikasęs, nugarą sulenkęs, bet žiūri, fainai, jūsų tiek daug, baidariai gauna jau kažkokį kontūrą, kažkokį raštą, ir čia tik pirma savaitė, ta prasme, manau, man reikia mažinti šriftą, bet bėda ta, kad vis tiek čia yra polietilenas, čia yra saulė, vanduo ir panašiai ultravioleto spinduliai ir tas šriftas po savaitės pradeda blokti. Tai iš dalies, kas savaitę reikėtų man paryškinti tuos vardus, kad jie išliktų. Aišku, gal dabar todėl, kad dar vasara. Rudenį gal kai bus mažiau tos saulės, ilgiau tie vardai laikysis. Bet todėl aš rašau truputį didesnėm raidėm, plonesniu šriftu, kad aš po to galėčiau lengviau paryškinti. Nes jeigu rašysiu storesniu šriftu, kas visai gražiau atrodo, bet po to bus sudėtinga paryškinti ir nebeįskaitysiu vardų. Tai va, jūsų tiek, aš vienas, plaukiam toliau. Biški padavė tokį gurkšnį. Yeah. Baidarė. Bet čia nieko. Eina savo. Dar tokių bus, žinokit, kokie 3 ar 4 šiandien. Ir tuo vienas dar greitai. Čia buvo žiauru. Šiaip reikėtų dabar kažkur stabtelti su kempinėlė, apsivalyti vidų, nes keli litriukai įbėgo. Bet taip smagiai, bum, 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 čia grinai white water. Raftingas mini. Turbūt mažai kas raftinguoja su vis tą baidarėmis. Jo, jau čia stoju biškį krantelį. Na štai ir trečią priplaukiau, bet pagalvojau, per daug vargo. Kol fainai nusileisti, fainai, bet rizikos yra plus vandens gauni kelis gerius gurkšnius. Tai keli litrai tavo baidariai ant dugno, ne pati geriausia mintis, pas mane daug visko, elektronikos, tai po to čia semtis reikia, tikrai nesmagu.
Aišku, nusileis smagu, aš pagalvojau per čionais šoną nusileisiu. Yra toksai tarpelis su maža srove. Nu ten gali varyti, aišku. Gal sijoną užsidėti ir varyti. Ei, rimtai pabandysiu. Tada gaučiau mažiau gurkšnių, manau. Nu, pabandom ant priekio uždėti sijoną ir tada pavarysim. Man reikia tą tarpą. Po to bus dar toksai pat už 100 metrų. Davė pušlą. Pasižiūrim, čia pribėgo, nepribėgo. Nu jo. Nors atrodo, nu, ta prasme, nėra čia kažkas tokio ypatingo, bet eina savo. Dabar toliau ilga distancija kaip ir nelabai turėtų būti tokių, bet dar turėtų būti šiandien vis tiek. Žiauriai kietai. Sijonas išties pagelbėjo, nes vien nuo paskutinio gurkšnio turbūt būtų įvarę kokią 10 litrų į baidarę. Nu, gal 5, bet ir šiaip, nu, niekad negalvau, kad sijoną naudosiu ne tik nuo lietaus, bet ir va, nuo tokių mažų kriokliukų, kurie, nu, paduoda to vandens į tą baidarę, nori, nenori, vis tiek jinai plati, neaukšta, nu, gal ir aukšta sąlyginai, bet vis tiek, plotis duoda savo ir bam, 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 vanduo pareina, va. Geras. Gerai. Smagiai praėjom. Viskas kaip ir pusiau sausa. Gerai, kad saulutė yra, tai dar čia mano apdžiovins. Ir varom toliau. Ai, tarp kitko, tai va šitos va šitie du barjerai ir buvo Hundersingen miesto. Iki to, kurio kaip ir draudžiama ir kloti. Tai nuo dabar kaip ir galima. Viskas, aš kaip ir nebenusikaltėlis. Vakar prisiplaukėjau ir nudegiau kojas, tai šiandien su kelnėm aš užsidėjau kelnytės, nes kojos, keliai visi nudegę šiandien naktį jautėsi, tai galvoju, reikia užsidėti biškį su apranga parikluoti. Jo, su tokiu bagažu nuo tokio tramplino, tai yra jauduliuko tokio. A, ir tarp kitko, šiandien Liepos pirmoji. Tai reiškia, kad šiandien yra lygiai 1 metai ir 1 mėnesis, kaip aš kasdieną vloginu. Daily vlogai 13 mėnesių. Bomba, bomba. Eina savo. Nežinau, kiek tai tęsis, kiek pavyks tai ištęs, bet smagu.
Tai va, būtent čianai, sakyčiau, buvo pats pavojingiausias ir sudėtingiausias nusileidimas. Nes per vidurį ta srovė tokia, jinai per stambius akmenis labai eina ir tikrai labai ilga, tai aš jau buvau matęs aiškiai, kad čia mano baidarė jau skęs, jeigu eisiu per vidurį. Todėl pradžiai šone jau, bet ir tai ten labai rizikingai gilu. Ir tą baidarę sukontroliuoti yra sudėtinga. Nes srovė stipriai tempia baidarę, o tu laikai ją tiesiog iš galo. Tai jeigu tave trūktel, tu prarastum pusiausvyrą. Plius tavo gylio tiek kai kur, va, nu ne tiek buvo, bet jau giliai. Tai tu labai lengvai prarandi pusiausvyrą. Ir ten tokie akmenėliai, kad gali labai lengvai ten kur nors kalsi galvą ir viskas ten. Jau net nekalbu apie baidarę, nes ją pradės tai musikuoti ir galiausiai apvers. Tai jau mačiau, kad čia reikia atidžiai ir labai atsargiai. Tai taip šonais, po truputį ir praėjau. Šiaip nesitikėjau, kad bus dar toksai jo vienas ilgas. Nu, bet pasitaiko jų. Nu, dabar pietų metas, manau, praėjus tokią atkarpą. Pasidarysim makaronų. Pasta alla noche. Jau užvirė, pilam. Testas. Apturėjau štai va šitą lietutį ir dabar atplaukiau į Riedlingen miestelį. Jis turi vieną užtvanką ir čia susitiksiu su dar vienu lietuvaičiu už užtvankos. Ai, beje, patikrinau kamerą, nieko gero. Toliau pupsinai. Ir nieko. Pusantros dienos kepinimas ant saulės netnešė rezultatų. Matomai reikia ten kažkokius, nežinau, kontaktus pravalyti, ar kažkas oksidavosi turbūt. Tai už kokių 2-3 dienų pasieksiu Ulmo miestą. Ir bandysiu tenais nešti meistram kamerą. Žiūrėsim, ką sakys, per kiek patvarkys ir panašiai. Kaip ir atsarginių detalių nieko nereikėtų, aš ten taip įsivaizduoju. Kamera veikia, filmuoja, fokusuoja. Tiesiog va tokia va problemytė su to garsu. Tai žiūrėsim. Jo, čia gerai papylė. Spėjau užsidėti sijoną. Nu, bandom ieškoti tos užtvankos. Nu va, užtvankėlė, nice and easy. Štai iš viso, tokia paprastutė. Tai ne tie akmenys, ten tai gali ir tikrai galą gauti. Ne juokas, o čia tai stumi ir prastumi. Kaip sakai? A ne? Ant toks aukštas? Kur man nusimestą baidarę geriau? Aš manau, kad ten mažinai buvo labai gera tokia vieta, kad vanduo eina taip. Oi. Gal truputį ten tokia vieta yra, gal išsitraukti. Tai man nereikia jos traukti. Tu juk jos nepatrauksi. Tu ją tik gali įsmeigti kažką. Ir viskas. Tai, ką aš žinau, o per kur mums po to geriau išeiti? Per ten? Tai aš kur nors čia įsmeigsiu tos akmenis. Bet fainai, fainai čia. Dužu, tvarkingas. Toks nedidukas. Kėdainiai.
Panašiai. O tu kiek jau čia pats laiko? Du metai, ne? Ant, tai dar. Čia bendrai jau paėmus ten ir sakai, dirbau per Lietuvų firmą. Tai plaukiu link tavęs, girdžiu žaibuoja, blema, galvojau, čia duos. Ledais davė. Ta, ledais tau net? Davė, sakau, aš išėjau, nesakau, dar palauks, jau norėjau važiuoti, žinai. Aha. Ne, sakau, palauks. Jau pradėjo linuoti, iš kad po medžių palindau, užsidėjau sijoną, žinai, ir visio, kai pradėjo, bet be ledų. Nu, kur einam? Pažinu, ką, centrą nori pažiūrėti? Nežinau, galim į centrą. O tai čia vienas gyveni visiškai? Ne, su drauge. Įsiskyriau. Atvažiavau čia naisus, ir tada jau kodėl. Šeimą čia sukūriau dabar. No. Tai jau vietinis, realiai. Du metai dar, kaip čia vietinis. Bet jau kultūra pritapo. Tiko, man tiko. Tiko, ne. Prirašiau šiandien varduvą, kurie prisidėjo, žinai. Jau. Sarašiukas pildosi. Čia Patreon'e? Patreon'e, Svetbank'e, PayPal'e. Visur žodžiu. Grįšiu visą juodą baidarį. Manau, kad taip. Ką, tvarkoj? Plaukiu, kol dar yra šviesos. Gerai. Buvo malonu, sėkmės. Darbuose. Gerą kelią, bet jis gero vandens. Gero vandens. Nu, ponai, ponios, sveiki atvykę į mano stovyklavietę. Dadam! Bum! Gerai, ne? Tai pagalvojau, atsisveikinau su Karoliu, truputį pairklavau. Tiek jau temsta, dar reikia vlogą sumontuoti, pagalvojau, šitą salelę būtų visai kaip ir nieko. Skūriau jau, darau suvalgyt, rinksta, viskas ok. Labai mažytė tokia salelė, net ne salelė, čia krantas yra. Ir vieną praplaukiau tokį krantą, galvoju, ne, reikia ant sekančio būtinai stoti, nes visur kažkokia kaip ir brūzgynai, niekur nesustosi. Dangau tenais vienur kitur griaudėje. Naktį kaip ir žada lietui, ir ryte bus lietus, ir rytoj dieną kaip ir bus lietus. Man nėra ko stebėti, šiandien buvo tikrai karšta dienelė. Tai galvoju, šaunu čia ant kranto, rytoj ryte labai greitai susipakuosiu viską į baidarę ir plaukiu toliau. Manau, planas neblogas. We'll be right back.